Lietuvos parodų centre Litexpo rengiamoje mokymosi studijų ir karjeros planavimo parodoje Studijos 2015 Vilniaus universiteto konsultavimo stende moksleivių laukia studentai ir darbuotojai iš kiekvieno Vilniaus universiteto fakulteto. Jie atsako į klausimus apie studijas, suteikia informacijos apie įvairias mokymosi galimybės. Mane buvo du dominantys universitetai, tai Vilniaus universitetas ir Lietuvos sveikatos mokslo universitetas. Išsiaiškintis klausimas, kas mane domina. O kokia studijų kryptis tave domina, o galbūt jau net esi išsirinkus ir studijų programą? Esu viską išsirinkus, mane domina konkrečiai medicina. Realiai čia ateinant aš jau daug maž viską žinojau, bet visada smagiau išgirsti tai iš pačių studentų ir tiesiog pasirinkti sąžinės. Ar rekomenduotum 11-okams, kurie galbūt dabar dvejoja net kurią studijų kryptį rinktis, ar link tiksliųjų ar link humanitarinių, ateiti jau dabar į tokią studijų mugę? Tikrai būtų šaunu, jeigu netgi dar anksčiau galėtum nuo 9-10 klasės, nes 10 klasėje vis tiek vyksta pasirinkimai dalykų, todėl manau tai tikrai būtų naudinga. Vilniaus universitetas parodoje Studijos 2015 pristato daug naujovių. Ne tik naujas studijų programas, bet ir įdomybių pilna mokslo inovacijų stenda, kuriame moksleiviai gali susipažinti su studijų programų perspektyvomis ir pasijusti tikrais mokslininkais. Pristatome mes Ketakūnio apšvietimo šviestuvą sukurtą mūsų tyrimams gatvių apšvietimą. Šita technologija mums leidžia atlikti įvairius tyrimus, spalvinės kokybės tyrimus, kas yra labai aktualu būtiniam vartotojui, taip pat ir verslui, apšviečiant spalvotus objektus. Taip pat užsiimam ir kitų technologijų kūrimų, tai yra ryšio modulių, elektronikos testavimo ir įvairiais matavimais. Tai nėra vieno žmogus darbas, tai yra mūsų apšvietimo tyrimų grupės darbas. Mūsų grupė susidaro iš fizikų, matematikų ir psichofizikų. Tai fizikai daro fizinį įrenginį, matematikai padeda sukurti programas, mikrovaldiklių programas Android sistemoje, Android sistemoje, o psichofizikai padeda atlikti eksperimentus su šiais šviestuvais. Mes pristatom žaidimą, mūsų sukurtą partizanų tematiką. Jis yra skirtas mobiliesim renginiam. Žmonės, į kurias mes daug maštaikomas, tai turėtų būti jaunesni arba daug maž, nežinau, mūsų amžiaus žmonės, tai apie 20 metų, be abejo, galėtų būti ir vyresni, jeigu tik žmogui įdomu. Šiaip tai pačiame žaidime mes pristatom, taip sakant, partizanų savotiškus faktus įvairiose vietose. Žinau, pavyzdžiui, užsikrovimą ekrane, kol tarkim žaidimas kraunasi, galima pamatyti būtent tos scenos, tai yra to epizodo, tarkim, su kurio siejasi mūsų žaidimo scena istorija. Pavyzdžiui, ten, nežinau, šioje vietoje, pavyzdžiui, kažkokie partizanai buvo užpulti ir jiem teko atsiginti prieš atitinkamą prieš ataką, ieškoja kažkas ir panašiai. Visus žmonės norinčius kažką sieti su programavimu arba kažką su žaidimo kūrimu kviečiu apsilankyti Vilniaus universiteto matematikos fakultete, tiksliau taikant į informacinių technologijų specialybę. Ši specialybė reikalauja tam tikrų įgūdžių, pavyzdžiui, tokio kaip labiau noras kažką padaryti ir susidomėjimas, be abejo. Ir susidomėjimas galima padaryti. Lietuvos parodų centre Litexpo rengiamoje mokymosi studijų ir karjeros planavimo parodoje Studijos 2015 galite apsilankyti iki vasario 7 dienos vakaro.